Tai Pangonis, jisai jau viskas, jau jisai, man atrodo, pilnai išteisintas, jau jisai, aš vakar, aš vakar, ramiai, ne, tu nepasakau, kas, viskas normaliai ten. Raimondas Švedijai gyvena, tai nelabai susigaudo, kaip čia Lietuvoje viskas vyksta, jie galvoja, kad nuteis. Taip. Taip, va. Taip, aš nueinu vakar į vienu žodžiu pirkti valgyti ir žiūriu prieš akis, net nusifotkinau. Grigėjų ekologiškas šikpoperis, ne? Grigėjų, jo, ekologiškas šikpoperis. Va to, kuris sumokėjo baudas už tai, kad plasmasių kažkokį tai nerį pripylė. Ten prie Vilniaus, ne? Ftalatų, ne plasmasių, ftalatų. Tai chalatų, ftalatų, nu vien žodžiu, nevalgomų daiktų, kurių neturėtų būti. Nuodingi, ftalatai nuodingi. Ftalatų, plasmasė valgoma, bet ftalatai nuodingi. Jis yra baisu. Gerai, tai dabar šitą, čia jau labai fainas dalykas. Tada po to jisai prieš tai, kartu su avuliu, irgi vilnietis, ne, žinomai kakojo, prikakojo visą Kuršių marias. Ir tu ateini ir matai, ekologiškas Grigėjų. Nu čia didesnio pasityčiojimo iš ekologijos tikriausiai negali būti. Labai gaila, kad aš neištraukiu už failų tos nuostabios nuotraukos, kai Algirdas Butkevičius, tuomet premjeras, su ponu Dargiu ir vidury stovintis ponas Pangonis buvo apdovanotas tais laikais. Įmonė gavo apdovanojimą už ekologiškumą. Ir tai yra, o po to rinkimus rėmė ir Nausėdos, ir Šimonytės, pats ponas Pangonis. Ir žinot, kas keišiausia, kad Šimonytė padovanojo tam, reiškia, perleido tą paramą ponui tiems, Rūta, tu prisimeni pavadinimą NVO organizacijai, kuri siekia uždrausti versiją. Lašišos dienoraštis, Gazpromo finansuojamas Lašišos dienoraštis. O prezidentas tą paramą Pangonio padovanojo universitetui. Bet kas keišiausia, kodėl ta parama nebuvo grąžinta, nes jau vyko skandalas, po to jau 20 metų pradžioje vyko Grigėjo skandalas, bet ta parama buvo negražinta. O kitas dalykas, Klaipėdos meras ir jo džiazo festivalis, žmona, sakykime, ten turinti, jinai kaip gavo tą paramą, bet jos ir negražino, nes jinai buvo išleista jau. Nes, kažkaip taip. Nu taip. Tai Grybauskaitė gėti darė fortumą Klaipėdui. Taip. Taip. Tai dabar aš jums visišką provokaciją pateiksiu, prieš prateikdama visiškai klaikę provokaciją. Aš neįdėjau į pavadinimą, nes aš galvojau, mane suvalgys. Nes ir Živilė Pinskų vieniai su Pinsku mano sąraše yra šitame. Mano draugė Živilė Pinskuvienė, taip, jinai man atsisakė duoti to klausimų interviu ir mes tikrai važiuosime ten filmuoti, nes, nu, yra labai keistų dalykų. Ir matuoti garsą. Ką? Kas negerai vėl su garsą? Matuoti tos vietovės, kad turėtumėm palikti. Ai, matuoti garsą, ar man pasako dabar garsą ir aš jau išsigastu iš karto, kad nėra garsą. Triukšmą matuoti. Ja, triukšmą matuoti. Va, žiūrėkit, bet prieš tai aš jums kitą dalyką, aš tokį politinį taršalą noriu įdėti visą, kad žiūrovai irgi įvertintų. Nu, šiandien, nu, kaip galima labiau žmogui, atsiprašau, priteršti į dušę, lietuvių, ne? Išeina Jonas Okmanas. Greta, vat kaip jūs reaguo? Ir sako, tokia nuostabią frazę, sako, jisai sako, vat mes, jie turi akciją, iš tikrųjų nešama kovinė vėliava, Ukrainos kovinė vėliava į Lietuvą, jinai čia turėtų būti iškelta ir taip toliau. Bet ta proga mūsų komjaunuoliai, nu, persistengė, pripirko ten 100 000 tų Ukrainos vėliavų ir vietoj trispalvių, aš taip suprantu, bus keliamos visur, atrodys, kad NATO sametas, jie taip susiplanavę, vyksta ne Lietuvoje, o Ukrainoje, va toks įspūdį jie nori padaryti jiems svečiams. Į ką reagavo vietiniai žmonės, sakydami, nu, tai mes Lietuva irgi nieko savo toksai kraštelis ir galima išsikelti savo trispalvę. Į ką Okmanas pasakė, kad visi tie, kurie čia ketina kelti trispalvės, yra vatnikai,
O Lietuvos patriotas su aš. Man labai patinka, kai dingo, kai iš tikrųjų Uspaskichas dingo, tai atsirado daug žmonių, kalbančių lietuviškai su dideliu akcentu, Šurajevas, Okmanas, kurie mums aiškina, vietiniams, aborigenams, kad mes esam, nu tikrai taršalas toj tame savo krašte. Tai vat aš įdedu čia, jeigu jūs leisite pona Okmaną, nes niekas, visos lygos yra nuo nervų. O aš kaip pažiūrėjau jį, su pirmu pritskaitę, aš susinervinau. Ir man susidarė furanai organizme ir dioksinai. Noriu pakomentuoti, galiu? Prašau. Tai manau, kad švedai Okmano asmenyje keršė mums už tris dalykus. Pirmas dalykas, kad mes vienintelė Baltijos valstybė, kuri neleido švedų vikingam išsilaipinti ir įsikurti gyvenvietės. Mes patys mokėtumėm. Ir mūsų, kuršiniai visai lietuviai, bet sakysim, dabar jau jie lietuviai. Tai kuršiai dar juos ir nuvykdavo į Gotlando salą ir dar juos apiplėždavo. Tas matos ir archeologiniuose radiniuose. Tai jie čia pirmas kerštas, antras kerštas už tai bankų pelno mokestį, nes bankų pelno mokestį 90% vis tiek sumokės abu švediški, trys švediški bankai. Tai Okmanas gina čia Švedijos garbę, bet aš manau, kad, o jeigu rimtai kalbant, tai NATO samitas, tai pirmoje vietoje, aišku, Ukrainos klausimas, bet antroje vietoje Lietuvos saugumo klausimas. Tai, nu gerai, kelkim Ukrainos vėliavas, jo, bet mes norim tos vokiečių, mes norim ne tik vokiečių brigados, mes norim ir amerikoniškų ginklų ir didesnio NATO dalyvavimo. Tai mes kelsim trispalves. Taip. O mum ateina švedas ir sako, kad ne, negalima. Kadangi jūs blogiečiai. Nu tai kaip jūs galvojate? Vat reikia man į tą pasižiūrėti čatą. Kaip jūs galvojate? Ne, negalima, aš kaip supratau, vatnikais pavadino ir taip. Jisai pavadino vatnikais, nu, jo. Tai kaip jūs, o kaip jūs, vat, jūsų neįžiai, pavyzdžiui... Žinokit, aš per tuos tris metus jau pamačiau tiek etikėčių, tiek tai vatos... antivakseriai, kokios ten dar etiketės, nu jų daug, ta prasme. Maja, pavyzdžiui, asmeniškai jau nebestebina ir, vat, skirtingai nei jūsų net nebenervina. Bet važiavau Vilniuje, žinokit, nemačiau šitų nei Ukrainos vėliau. Nu, gal ne ten pravažiavau. Ne, tai dar jos bus. Yra, nu, toksai mėginimas padaryti tokį įspūdį, kad, nu, nors mes prasivardžiuoti negražu, taip pasakysiu, jo, taip. O visą kitą. Nors mes labai padedam tam, rusams kariauti su Ukraina, ten kontrabandos nusodiname ten labai, labai daug, bet už tai mes mokam apsimesti Ukrainą. Čia. Bet Okmanas užuot pasakęs, kad Lietuvos vyriausybė ir konservatorių valdomas Seimas leidžia nežmonišką prekių srautą į Kazachstaną, skliausteliuose Rusija, ne? Jisai užuot užpuolęs elitą, pseudelitą, kuris padeda, reiškia, ukrainiečiam žūti, ne? Jis užpuola tuos žmonės, lietuvius patriotus, kurie nori sikelti ryspalvę, nes mes norim, kad NATO samite būtų Lietuvos saugumo klausimas. Tai ten Klaipėdoj pas jūs Kazachstano tipo Kazachstano įmonė dabar stato. Investicija vienintelė per konservatorių valdymo laikotarpį. Kažkokius klaikius tepalus perdirbins. Ne Kazachstanas, bet... Europos, iš Europos, ta prasme, surinktus panaudotus tepalus veši Klaipėdą. Ta įmonė sakoma... Kazachstano tipo. Ne. Jo, Kazachstano įmonė, jie sako, bet jinai bus dvigubai sakoma, kad jinai bus dvigubai didesnė negu Kazachstane stovinti tokia pat įmonė, bet ten Kazachstane jinai stovi stepėse. Čia pas mus labai įdomiai, jinai jau pradėta statyti prie Klaipėdos miegamųjų rajonų tarp Dumpių savartyno teritorijos ir Klaipėdos miegamųjų rajonų. Situacija yra labai sudėtinga, bet žymus Klaipėdos politikai visai stovėjo šalia ir netgi vienas iš tų politikų man sakė, Raimonda, pasitrauk nuo Hillgroup'o, aš susitvarkysiu. Tai dabar vat jau pradėjęs. Hillgroup'as, jo, tai vat šitas Hillgroup'as, jisai ten ir statys, ir tarp kitko, kalbant apie vat tas investicijas, vat ateina konservatoriai ir man toksai ir ateina daug rusiškų investicijų. Praėjusiai kadencijai. Ne, čia ne konservatoriai. Pala. Čia ne konservatoriai. Palauk, duok pabaig sakinį. Kai buvo šitiegi nuostabieji Kubiliaus vyriausybė, tai jo Kamazas.
Iš karto šviežiai iš Gruzijos karo. Baltarusijos įmonė buvo išvyta iš Klaipėdos naftos ir atiduoti krovimo tos talpos, atiduotos Lukoilui. Taip, va. Nu, vienu žodžiu, visokių dalykų. Kauno termofikacinė dabar... elektrinė, Tėvynės sąjungos prezidiumas susirinko, balsavo, ar galima parduoti Rusijai Gazpromo valdomai. Reiškia įmoniai, ar galima parduoti Kauno termofunkcinę elektrinę, tai vienintelis Rytas Kupčinskas pasakė, kad tai kaip, kauniečiai nesutiks, kauniečiai nebalsuos už Tėvynės sąjungą, balsuokim prieš, jis vienintelis balsavo prieš, visi kiti balsavo už, skaitant profesorių Vytautą Landsbergį. Tai, tai čia, kuo didesnis, reiškia, prasivardžiavimas vatnikais, tai reikia žiūrėti, o kokį ten Rusijos kapitalas lepia tas žmogus, kuris tai prasivardžiuoja. Po vata labai gerai pasislėpia. Taip. Visokie. Taip. Taip, mes šitą dalyką jau apšnekėjom, kad antroji Lietuvos... Tai NATO samito dienomis raginame visus Lietuvos patriotus su pačiom įvairiausiam pavardėm ir su rusiškom ir su švediškom. Kelkit trispalvės, taip, Lietuvos trispalvės. O jeigu... tai dabar galima apie tos sekančius tarsi... Ne, viskas tvarkoj, palauk. Ne, tai, duok iki galo pasidžiaugti. Rūta gerą čia klausimą kelia, o tai tas, o nebus taip, kad iš Rusijos te palai keliaus į Kazakstaną, iš Kazakstano į Lietuvą, nes Kazakstanas laiko save aukštesnės kultūros šalimi, o Lietuva yra tokia trečioji šalis, kuri visą brudą pas save. Nagli, čia, ne, čia kitaip... Čia kas bus daroma iš tų tepalų naudotų? Iš tų tepalų, tie tepalai bus perdirbami. Aha. Ir jie važiuos toliau ir bus parduodami į Europą. O neperdimas likutis, deginamas, taip vadinamam, reiškia, fortumą, brūkšnelis, grynė. Teisingai aš suprantu. Ne grynė, Nagli. Kur bus jie patys savo kaminą turės iškeltą prieš Lietuvos rajonus. Viskas turi būti deginama fortume. Ne, tai jie, o ką, arčiau gyvenamieji namai, tau sako žmogus, arčiau gyvenamieji namai yra prie jų kamino. Nu tai kam? Jie, kam vežioti, jeigu galima čia vietoj su... Ir žinot, kas čia esminis dalykas? Darbuotojų tinkamų dirbti tokioj gamykloj Lietuva iš savo piliečių neturi. Ir ten buvo kalba apie tai, ten tas garbės konsulas kalbėjo, kad jie su universitetu darys sutartis, kad auginti tokius mokinti darbuotojus, tai dabar jie juos vešis iš Kazakstano. Principas šitos o Boratą atveš? Yra toksai. Ką? Tuo pačiu Boratą galėtų atvežti. Boratas bus tas, kur vietoj darbaus keitės, kur nukirps įmonės. Atidarimo metu kirps Boratas. Ne. Kad iš... Europos bus surenkamas atliekos, tepalų atliekos. Jos atvažiuos į Klaipėdos pietinę dalį, bus perdirbtos, mums visą taršą čia paliks. O išvažiuos geras produktas. Grybauskaitė, kai atėjo, jinai ką mums pasakė? Lietuva bus Europos šiukšlynas. Mes čia deginsim šiukšles iš Fortumas, ką pirmą padarė. Atsivežė du laivus šiukšlių. Sėkmingai sudegino. Taip. Ir nieko nenubaudė. Girdėjom ir mes. Ja, ir nieko pamatavo visuomenės reakciją. Dėja tuo metu visuomenės dar buvo likučiai tos pilietinės, jinai sukyvo. Jinai kažkaip ir daugiau laivų nebevežė. Bet nieko va dabar tepalus atvešu. Štad. O karolių mum čia buvėms duos? Ja, mums reikia kokių nors blizgučių ir stiklinių karolių. Veidrodėlių. Ir svarbiausia, kad nefotografuotų, nes siela atima. Taip. Ne? Nu, abu reikia turėtų taip. Turėtų gyventojų įdomių. Su, O Raimonda, čia bus laisvoj ekonominiai zonai bus? Ne, draugystės stoty. Kaip fain. Jis prie jūrininkų prospektą. Tai gerai, apsupam Klaipėdą tokiu nenutrūkstamu nuodų, furanų, bjaurių kvapų, mestilo, metilo, etilas gerai. O žinote, kurioj, o ta vieta pietinė Klaipėda, nes kaip ir Lietuvoj žmonės galbūt nelabai žino, tai yra didžiausia jaunų šeimų su vaikais koncentracija, daugiausia mokyklų, darželių ir kaip kažkada vienas politikas Klaipėdos pasakė, kad pietiniai daly klaipėdiečiai gyvena tie bednieji,
O ten prie turčių kvartalų, kur dvaro slėnis, kur žalesis slėnis, kur Klaipėdos politikai gyvena, vat ten tokių įmonių tikrai niekas. Nu ir ačiū Dievui, todėl kad elitas yra natūrali, yra nuo Dievo. O jūs tai... varguoliai ten ir kam jūs greičiau mirsit, mažiau vietos. Raimonda, tai jūs supraskit politiškai. Jau labiau, kad ten kadangi pietinė Klaipėda nebalsuoja už konservatorius, liberalus, nu, balsuoja, bet ne taip entuziastingai kaip Vilnius ar šiaurinė Klaipėda. Tai šitas konservatoriškas elitas juos baudžia, nori juos išmarinti. Nu, kad kuo mažesnis gimstamumas būtų. Ten beje, žemiausias lankomumas rinkimų visą laiką būdavo pietiniai Klaipėdai. Pastarosios savivaldos rinkimuose pirmą kartą išlipo iš trečios nuo galo vietos. Tai čia teisingai, konservatoriai nori išnaikinti, kad ten visi iš karto kuo greičiau nusibaigtų.